Greičiau, bernelį Diki, yeah! Lenktynės vis greitėja, tai bernelis Dikis prie kito posūkio visai neteks galvos. Kad čia veikis labai. Galėjai bent jau palaukti iki lenktynių pabaigos. Atleiskit man žavingi padarėliai. Efi, duokš ranką. Padėsiu tau nulipti. Gal nesirūpinti, mažytė tavo paslaptis neprasprūs pra mano lūpas. Aš geriau eisiu pasipudruosiu nubalnotas vietas. Šunsnukis. Atleisk, Richardai, yra tokia mažytė problemėlė. Pats geriausias vaistas išperti slabą. Ko tu nori? Ko to čia reikia? Atvažiuoja traukinukas. Atskrenda lėktuvas. O dabar atskrenda raketa. Ak, Džordžai, nemačiau kaip jėjai. Gal košytės? Jau ragavau, ačiū. Bet ko tikrai norėčiau, brangioji, tai kad išsikraustytume iš mano kabineto. Ne, Džordžai, tai mūsų namai. Buvo jūsų namai, kai gyvenai su Diku, bet tai jau seni laikai. Dabar administratorius esu aš. Argi jaunai motinai derėtų gyventi pramuštgalvio viengungio kabinete, ką? Nežinoma, ne. Pagalvok apie gandus, paskalas, laikraščio antraštės. Taip, pakalusi mamulė kirkinasi su vaikuliuku Džordžu. Arba dar blogiau, kvailelis Džordžas ieško pėm sandvič mėsytės. Kraupus reikalas. Tai tikrai pakenktų jaunajam Inglesijoj. Julio? Džordžai, ne. O Rėjau, man taip neramu dėl Džordžo, jo akcentas kraupus. Viskas gerai, Pem, viskas gerai, nesirūpink, palik mus. Bet Rėjau, tai mūsų namai. Išeik, Pem. Taip, Rėjau. Rėjau, aš visai nebesivaldau. Nieko, Džordžai. Vaistai jau beveik gatavi. Neverk, Julio. Gal mes nebeturime namų, bet mes turime vienas kitą. Ne. Atsisakau būti kovojanti vieniša motina, paniekinta visuomenės ir sistemos sužlugdyta. Julio, mūsų namai bus štai čia. Taip. O ta dėžė mums labai pravers. Nuo šiol, Julio, aš būsiu stipri. Būsiu pakalusi, padėjusi ir patyrusi. Taip, būsiu motina iš didžiosios raidės. Duokš 5, Julio. Žinai, Julio, yra žmonių, kurie neturi net dėžės. Nieko neturi. Epi. Būčiau dėkingai padarytumai tam tikrus tyrimus. Nueik į raupsuotojų skyrių ir išmatuok, per kiek laiko užsikrėsi raupsais. Na, drožk. Atleisk, ūkvedė, bet tai labai pavojinga. Nueisiu aš, Efi. Ačiū, Pem. Atsiprašau, Pem, bet ar galiu pasiteirauti, kas čia per daiktas? Taip, ūkvedė, žinoma. Ūkvedė? Jums leidus, čia mūsų namai. Pem, kaip gražu. Pem, tu negali čia gyventi. Pasimk savo vaiką, didžiasias raidės ir neždinkis. Atsiprašau, bet aš turiu čia gyventi tokią pačią teisę kaip ir tu. Ji turi teisę čia gyventi. Taip. Nejaugi, Pem. Ar žinai, kad tavo geriausia draugė Efi įsipainiojusi į tavo vyrelio Dikio genitalijas? Efi. Ūkvedė. Atsiprašau, išsprūdo. Ir Dikas sakė tą patį. Efi, man nerūpi, ką tu veikiai su Diku. Tikrai nerūpi, bet manau, kad šviežiai ištekėjusiai moterėsi penelik pasileidusi. Ak, ūkvedė. Ir dar tikiuosi, kad nepamiršote prezervatyvo. Kągi, matyt ir tau vieną kartą pasitaikė nepataikyti užmauti. Na jau stebiuosi, kad tu dar neneščia. Galimybių turėjai tiek, kad pakaktų visai tautai. Kaip tu dristi, tu nupiepelė terliuzė.
Kaip tu drįsti? Richardai. Aptempti džinsai. Taip, žinau, kad Richardai, aš jau nusprendžiau, užbaigsime mūsų meilės reikaliuką. O taip, žinoma, su tavim buvo malonu. Kągi, einu viską pasakyti Warrenai. Visiškai viską. Lik sveikas. Čiau. Morkytė. Sveika, Pam. Sveikas, Richardai. Kokį gražų namelį surenti? Taip, ačiū. Paklausyk, Pam. Na, dėl Epi, supranti. Epi, Pam, ar galėčiau aš pakalbėti su Diku? Pam, atsargiai, tu jau prasidėjo žiaurumai. Ne, Epi, tik ne žiaurumai. Šok pas mane, išgersime po puodelį arbatos, kol mūsų neaptaškė testosterono purslai. O Richardai, taip, sėkmės. Hasta la vista, berneli Diki. Diki, tavo raištelis atsirišo. Efi. Klausyk, aš suprantu. Išsiaiškinkime. Suprantu, kodėl tu su Diku aš gailiuosi. Elgiausi tikrai niekingai. Atleisk. Warrenai, palauk. Warrenai, noriu, kad žinotumai, su Diku man buvo kraupu. Taip, kai jis bučiavo mane, tai ilgėjausi tavo lūpų. Kai jis glamonė mane, galvojau tik apie tave. O kai jis įgrūdo savo rankas tarp mano verpančių šlaunų... Ačiū, gana, supratau. Efi, kaip manai, ar tavo širdyje dar liko vietos mudviems? Pamėginti dar kartą? Warrenai, juk žinai, kad myliu tave. O aš tave. Tai veikiam, ką nors, a? Richardai, turiu tau dovanėlę. Sėsk ir susikišk, Richardai.